Kiekvienam savo. Vieniems visą dieną nepatogiai lenkti nugarą, kitiems sustingus neatsitraukti nuo kompiuterio ar kelyje nuo vairo. Ir per didelis, ir per mažas krūvis sąnariams nepatinka vienodai. Žmonėms dirbantiems monotonišką darbą arba sunku fizinį darbą, visą laiką tas sąnarių apkrovimas būna didesnis. Bet reikia nepamiršti, kad sąnariam svarbu vaidmenį vaidina ir visi kiti faktoriai, tiek ir sveika mityba, ir vėlgi alkoholio vartojimas, rūkimas. Reikia nepamiršti, kad sąnariam funkcionuoti gerai reikalingas ir didelis vandens kiekis. Su maistu mes turime gauti pakankamai vitaminų, tiek B, tiek C, tiek E grupės, taip pat ir visų mineralų, kaip kalis, fosforas, kalcis, magnis. Todėl mityba tikrai svarbi. Šie Vilniaus statybininkai neleis meluoti. Kartais pakanka tik peršalti ir žiūrėk jau maudžia strėnas, tinsta rankų sąnariai ir dilgčioja per kelius. Nugara metams bėgant vis dažniau paskausta ir be priežasčių. Sąnariais turim pradėti rūpintis jau pačio jaunystėj. Jie turi gauti pakankamai daug fizinio krūvio, bet aišku, turi būti viskas daroma protingai. Profesionalų sportininkai, pavyzdžiui, jie sportuoja didelis fizinis krūvis, bet jie gauna ir labai gerą reabilitaciją po tų krūvių. Tai vat reiktų nepamiršti, kad reabilitacija tikrai yra svarbi. Paprastas sąnarių pašildymas ar fizioterapiniam priemonėm kažkokiam, ar tiesiog kažkokie kompresiukai tikrai gali pagerinti sąnarių funkciją. Ir aišku, viršsvoris yra vienas iš pagrindinių faktorių, nes sąnarys turi atlaikyti didesnį krūvį, negu jis turėtų normaliai atlankyti, dėl to jisai labiau dyla, labiau blogėjo funkcija ir dėl to jisai praranda savo funkciją, kurią jisai turi atlikti. Sunku patikėti, bet vieną Danijos ūkininką išgelbėjo erškėtuogės, tos raudonos laukinės uogos. Dėl osteoartrito jis kentė baisius sąnarių skausmus. Vaistai jai ir padėdavo, tai tik trumpam. Kartą jam pasiūlė paskanauti marmelado iš vienoje Danijos saloje priskintų erškėtuogių. Apstulbo ir medikai, skausmai liovėsi. Mokslininkai atskleidė, kad tų erškėtuogių milteliuose yra ypatingos medžiagos, uždegimus slopinančio galaktolipido, vadinamojo GOPO. Jo rasta tik tos rūšės iš salos erškėtuogėse. Šiandieną tokios Danijoje ir Švedijoje auginamos specialiai. Ypatingomis mašinomis nuskinamos, pagal unikalią technologiją išdžiovinamos, sumalamos ir štai, taip paprastai prieinamos milijonams. Tuo pasirūpino Litozin. Šiandieną pristatome jums gerą naujieną iš Litozin. Tai Litozin milteliai, puikaus citrusinių vaisių skonio. Litozin galima gerti ilgą laiką tiek vieną, tiek ir su kitais preparatais. Vartokite Litozin ir pasidžiaukite pagerėjusią gyvenimo kokybę bei ramesnių miegų. Litozin milteliai yra patogiuose maišeliuose, todėl kiekvieną kartą garantuojama aukšta produkto kokybė. Itin lengva ir patogu vartoti. Tik vienas maišelis per dieną gali padėti išlaikyti sveikus ir lankščius sąnarius bei normalią kaulų ir kremzlių funkciją. Litozin miltelius prieš geriant reikėtų ištirpinti stiklinėje vandens.